yra paprasti langai ir yra langai, kurie renkasi Domus Lumina produktus. Domus Lumina – protingi sprendimai stilingiems langams. Mes kviečiame susidėti su mumis su laida Sekmadienio rytas. Muzika. Gera nuotaika. Yra tokių dalykų, kur dabar tikrai nepadarytum. Ir receptais dalinsimės su praėjusių metų svečiais. Nevalgysiu, jeigu tai bus su krauju ir nevalgau žalios mėsos. Galvos nužiūrint tikrai neskaudės. Labas rytas. Ilgas ar ne šis šventinis savaitgalis. Mes kviečiame susidėti su mumis su laida Sekmadienio rytas. Na, kad sveikata pagerės nepažadam, bet galvos mužiūrint tikrai neskaudės. Muzika, gera nuotaika, gyvenimiškom istorijom ir receptais dalinsimės su buvusiais praėjusių metų svečiais. Tad patogiai įsitaisykite ir pradėkim naujus metus kartu. Čia Sekmadienio rytas. Pramogų ir poliso centras Belmontas – puikiausia vieta pakviesti svečius. Užsukite į jaukų ir romantišką gamtos prieglobstį šalia Vilniaus centro. Kaip supratote, šiandien pasimatysime su grupe Biplan. O keturių vaikų mama ir pedagogė Austėja Landsbergienė atskleis, kaip auklėja savo vaikus. Atlikėjos karjerą į darbą televizijoje iškeitusi Elena Puidokaitė pasidalins receptu, kai užgriūna svečiai. O garsus šefas Liutauras Čepratskas pamokys, kaip teisingai kepti mėsą. Netrukus su Daiva Tamošiūnaite kalbėsime apie svarbiausius gyvenimo darbus, tarp kurių rasti sielos draugą. Mūsų viešnė Daiva Tamošiūnaitė Budrė. Abi pavardės, teisingai sakau. Nežinau, ar teisingai sakai. Šiaip... O kaip pase? Šiaip iš tikrųjų pase esu Budrė, bet bevelgiu, kad mane jau pristatinėtų Daiva Tamošiūnaitė. Apie tai irgi pakalbėsim. Turi minti tuos laikus, kai netgi būdama Budrė, tu vis tiek draugų buvai vadinama Tamošiūnaitė. Tai prisiminsim ir tuos laikus. Daiva yra, na, iš tikrųjų labai labai seniai mano pažįstama. Graži, talentinga, protinga, kūrybinga asmenybė. Ačiū. Bet kadangi čia jokių asmeniškumų, čia yra televizijos laida ir mūsų mielas darbelis, apie jį taip pat kalbėsime, aš noriu pirmiausia jums pasakyti, kad Daiva po tikrai ilgo laiko grįžo į radiją. Jeigu kam atrodo, kad na, televizija yra aukščiausia karjeros pakopa, tai aš šiek tiek ragavusi radio galiu sakyti, kad radija yra, na, didesnis malonumas. Klausiu tavęs, taip ar ne? Radijas turi tokių atspalvių, kokių nerasi televizijoje. Netgi dirbdama televizijos tiesioginėje laidoje. Ir kuomet radijo žmonės sako, niekas nepakeis tiesioginio tiražavėsio. Tu ateini į radiją, tiesiog tu ateini, tu siniši savo nuotaiką, tu siniši save tokį, koks tu esi šiandieną. Ir tu prie mikrofono toks esi. Ir netgi tiesiog rame tai televizijos laidoje, ko gero, tu nesijauti taip. Klausytoje sunkiau apgauti negu žiūrovą? Sunkiau. Nes tu turi daugiau priemonių apgavystį, būdamas televizijoje. Tu gali žaisti vaizdu, tu turi montažą. Priklijuotas blakstienas. Tu turi priklijuotas blakstienas. Ir tave, tas, kuris tavęs klauso, jis turi tik tavo balsą, tavo intonaciją ir na, tą jutimą. Tą jutimą. Jis turi galimybę jausti, ar tu šiandieną gerai nusiteikęs ar ne. Ir kaip prasidėjo tavo šiandien rytas, jeigu tu kalbi ryte, tarkime, su savo klausytoju. Televizijoje yra labai daug būdų. Kas dirba televizijoje, visi žino, kokiu kampu tu gražesnis atrodai, kuri tavo pusė darbinė, kuri ne. Be radio tavo balsą šiandien galima dar kažkur išgirsti? Kartojimam televizijos filme kokiam nors. Bet nieko naujo negarsini? Ne, dabar ne. Esi sakiusi, kad į darbą nori eiti ne dėl pinigų. Šiandien galima pasakyti apie tavo darbą, kad tu eini ne dėl pinigų? Ne, negalima. Man yra svarbus uždarbis, nes esu, na, kaip vienas suaugęs žmogus šeimoje, kuri turi galvoti, kaip mes gyvensim su Adele. Man tai yra svarbu, bet aš stengiuosi įsirinkti, na, stengiuosi daryti tai, kas man teikia malonumą ir už ką man sumoka pinigus. Dabar nebe pagal klausimyną, o tai tu viena turi išlaikyti ir save, ir dukrą? Na, didžioji naštant mano pečių. Ji nemaža, didelė. Labai nemaža. Stiprybės tau, keliaujam toliau. Ar grįžtum į mokyklą dėstyti prancūzų kalbos? Mielai. Pasakyk bet ką prancūziškai. Aš visi pakaskiu čia apie dėl, nu, buvom parlai sur la vie, nu, buvom parlai sur l'amour, nu, buvom parlai der lesion, nu, buvom parlai des enfants.
afano parlant des enfants. Ar tu kažkur praktikuoji, nuolat kalbi? Aš turiu pažįstamų prancūzų, kurie gyvena Vilniuje ir kartu nukarto turiu galimybę pasišnekėti prancūziškai. Ir visi turtingi nevedę ir protingi. Nu gerai, aš pajokavau. Visi jie yra pasaulio keliautojai, man taip atrodo. Daiva, apie tavo asmeninį gyvenimą tikrai toli nosės nekišiu. Ir vis tik, ar tu dar turi tą didžiąją svajonę? Didžiąją svajonę? Mhm. Tu didžiąją svajonę vadini norą sielos turėti draugą. Šeimą. Sielos draugą. Aš manau, kad visi vieniši ir vienišos nori turėti sielos draugą. Ir netgi galbūt, kurie ir gyvena šeimoje, nebūtinai jaučiasi suradę sielos draugą. Tai yra tokia labai nelengva užduotis gyvenime. Aš ne tai, kad noriu, aš tikiu, kad taip ir bus. Visiems šiame siūlome surasti savo sielos draugą. Tą, apie kurį kalbėjome su Daiva. Ko gero visų svarbiausia linkėti atpažinti jį sutikus. Kaip tik į temą bus Biplan, su kuriais netrukus bendrausime, žodžiai. Mano gyvenimas be krašto. Krajojantis beveik 40-mečiai. Beje, grupė Biplan šiemet švęs savo 20-ąjį gimtadienį. Vyrai mylintis muziką, vaikus, futbolą ir laisvę. Pokalbis su Maksu ir Olegu. Olegai, tu paskutinis grupės narys susilaukęs vaikelio. Taip. Taip. Oi, palauk, turiu citatą, kokią gražią. Va, tą dieną, kai Olegui gimė leliukas, manau, ypatinga tas žodis, apie savo mylimąją Aną, Olegas pasakė, dabar ji daugiau nei mano moteris ir daugiau nei mano mūza, dabar ji mano sūnaus mama.
Va, čia tu taip gražiai pasakėjai. Mm-hmm. Taip, buvo. Ypatingas jausmas tėvystė. O, be abejo, be abejo. Tai tikriausiai pats stipriausias jausmas, kurį išgyvenau, man jau beveik 40, tai taip pats kiek stipriausias. Beveik 40. Aš suprantu, kad tu nori truputėlį pasisendinti, nes tipo, taip gerai atrodo, kad niekas negali patikėti. Tuo tarpu Maksas prieš 5 metus susilaukęs dukters pasakė štai ką. Tai maždaug toks jausmas, kaip visą gyvenimą būčiau maudysis ežere, o dabar įlipau į jūrą. Irgi labai gražiai. Kokie jūs poetai? Kur tu dabar maudysi su savo dukryte? Vis dar toj pačioj jūroj vandenyne tu visų jausmų, tų visų šiltų emocijų, kurias bandau suteikti ir savo dukrai, ir mano dukra suteikia mums su žmona. Tai yra iš tikrųjų stiprus jausmas, labai stiprus jausmas. Ko gero, na, nežinau, ko gero tai yra svarbiausias dalykas, kuris įvyko gyvenime. Apie Biplan muziką esi pasakęs, kad labai džiaugiesi, kad jos klausosi ir vaikai, nes vaikai nemeluoja. Dabar, kai tavo dukrai 5, gali tėti teikti, kad vaikai vis dar niekada nemeluoja. O, iš tiesų. Ir tai netgi mes tarpusavį jokavom, kad tai yra labai geras testas dainai. Kai mes parašom dainą kažkokią, tai padarom demo įrašą ir duodi paklausyti vaikui. Ir jeigu vaikui patinka, reiškia, daina bus gera. Jeigu vaikas taip nausiai pakrapštė ir neatkreipė dėmesį, nu reiškia, sudaina tai kažkas ne taip sudaina. Ką darot su tom dainom, kurios panašu, kad neis? Kūrėt, dirbot? Ne, mes vis tiek rizikuojame ir leidžiam tas dainas. Neis, tai galų gale visada dėl galim skaičiaus sukurti. Ne dėl skaičiaus, dėl to, kad jeigu ta daina atsirado, tai jinai atsirado tikriausiai ne šiaip savo. O koks jau tos dainos plaukėjimas kaip laivo, tai parodo gyvenimas. O būna, kad visai pradžioj, na, neina, liaudiškai tariant, o kažkokiu tai momentu, kažkokiam kontekste jis suskamba? Ne, turbūt, kad ne, nebuvo tokių dalykų. Jeigu jau hitas, tai jo, tai jau eina. Yra labai daug dainų, kurios nėra labai stipriai populiarios ir kurios nepatenka ten radio stočių eterį, bet tos dainos labai mielos yra mums. Ir tos dainos yra mūsų albumuose ir visada malonu sutikti žmogų, kuris pasakys, o vat šita daina, nu, kurias šiaip niekas nežino. Mhm. Vat jinai yra labai faina ir tu supranti, kad kaip pasakė Olegas, jeigu daina jau gimė, tai ne šiaip savo, reiškia, kažkam tai jinai vis tik tai skirta. O jeigu tektų pabaigti sakinį, vis tik hitų visų laikų populiariausia Biplan daina? Dar tokių bus, nemažai. Jo. Kokie diplomatai. Jūsų grupė 19 metų kartu. Kaip keitėsi auditorija, klausytojas? Na, iš tiesų, kadangi mums jau beveik 20 metų, tai galima drąsiai teikti, kad su mumis jau užaugo karta. Ne viena karta. Netgi galbūt ir ne viena. Nu, mes kažkada skaičiavom savo fan klubus, nes jų buvo nemažai ir mes užauginom gal 5 ar 6 fan klubus. Taip. Ką daro fan klubas dar šiais laikais? Dabar jau tokių nėra, bet anksčiau, kai būdavo, tai fan klubas visą keriopai padeda grupiai, grupė atsidėkodama. Skalbė sceninius kostiumus. Ne, nors gerai būtų, ne. Idėja. Tiesiog padeda su koncertais. Tai yra savanorystė per koncertus, tarkim, atributikos arba CD prekyba. Begalė, kur gali padėti tie jauni žmonės, kurie yra pilni entuziazmo. Mes atsidėkodami jiems be bilietų pakviečiame koncertus, mes kartais karts nuo karto su jais susitinkame, kepam pyragus vėlgi, kadangi dažniausiai fanų klubų nariai būna nepilnamečiai, tai geriam arbatėlės visokias, limonadus. Ir vėliau, kai fan klubas jau užaugo, tai mes karts nuo karto susitinkam su jais alaus bare. Ar esate valgę Olego pyragą, jeigu ne, tai įsivaizduojate, jūsų nelaiko šie žmonės fanais. Noriu paklausti apie albumą, kuris ką tik pasirodė. Vakar įvyko jo pristatymas, griausmingas ir didelis. O kas albume, jūsų nuomonė, kokia ten, vėl, ar yra koks virsmas, kokia tenais muzika? Taip, tai yra mūsų naujas albumas, mūsų vadinasi, naujas kūdikis, vardu Visi keliai veda prie jūros. Visi keliai veda prie jūros. Aš klaipėdietė, ten yra nors viena daina apie jūrą. Be abejo, ne viena. Ir ne viena. Būtent dėl to visi keliai ten praktiškai ir veda. Praktiškai šitas albumas šlovina jūrą, šlovina gražų gyvenimą ir šlovina vaikystę. Jo tikslas yra pakelti nuotaiką ir suprasti, kad gyvenimas yra stebuklas. Kad gyvenimas yra stebuklas. Taip.
Tuo tarpu jūs, na tada dar nebuvo taip karšta, negaliu sakyti, kad rizikavote gyvenimo, bet iš tikrųjų vykote į Kijevą palaikyti būtent Ukrainos. Taip. Po to dalyvavote koncerte čia Lietuvoje, ar ne, per karštuosius įvykius. Kodėl jūs esate taip? Dar šiais metais mes buvom Kijeve gegužės mėnesį, tai buvo gatvės muzikos diena organizuota tenai Kijeve ir mes buvom kaip ir ambasadoriai tos dienos Kijeve. O kodėl palaikome taip, Ukrainą? Kodėl tokie aktyvūs? Nes... kažkada mes tai jau išgyvename, mes Lietuvos piliečiai ir mums tai yra be abejo labai svarbu ir artima, o dar Ukrainoje, Kijeve gyvena nemažai mūsų draugų ir jiems tai labai svarbu tai, kas dabar vyksta, o jeigu jiems svarbu, tai svarbu ir mums, aišku. Ar jūs, būdami tokie pilietiškai aktyvus, manote, kad Lietuvė yra pakankamai aktyvus, ypač šitam kontekste, kai taip. Vyksta? Aš pakankamai? Manyčiau, taip. Aš manyčiau, kad taip ir tai yra be galo svarbu ukrainiečiams. Mes tą pajautėm būtent tada, kai mes grojom Maidane ir taip mes ir padėjom. Mes atvažiavom, sugrojom keletą dainų ir tokia ir pagalba, bet ta energija, kurią mes pajautėm, aš žiūrėjau įrašą, kai publika skanduoja ačiū, ačiū, taip, pilna taip. Aikštė ukrainiečių. Tai yra nerealu, mes kai mes tada grojom, ten pastoviai būdavo nuo 10 iki 100 tūkstančių žmonių, kai mes grojom buvo 50-60 tūkstančių ir tai yra nerealus jausmas. Mes nulipom nuo scenos ir nepažįstami žmonės prieidavo prie mūsų, apkabindavo, kažkoks vaikinas atėjo ir padovanojo man savo Ukrainos vėliavą ir pasakė, va, aš noriu, kad tu išvežtum į Lietuvą ir turėtum. Tai yra toksai labai stiprus emocinis toksai užtaisas, kurį gavom mes ir kurį, man atrodo, mes padovanojom jiems. O aš širdingai dėkoju, kad jūs tai darote, nes iš tikrųjų iš didu žiūrėti tą, ką aš mačiau internete, tokius kadrus. Labai smagu, kad jūs sakote, mes iš Lietuvos, mes jūs palaikom, atrodo, kad ten aš, tu nuėjot ir tą rėkėte nuo scenos, iš tikrųjų labai gerai. Reikia labai tikėtis, kad Ukraina viskas susitvarkys ir ten bus taika ir žmonės gyvens savo šalyje ir jausis laisvai. Tiki? Tikiu. Labas rytas, Asta. Kaip ir sakiau, mūsų viešnė Atlanta, bent jau jūs visi taip pažįstate šią gražią moterį. Betgi prieš laidą mes išsiaiškinom, kad mūsų viešnė nebenori būti karalienė, nori būti carienė. Kitaip tariant, nebenori būti muzikos pasaulio žvaigždė. Ji nori užkariauti televiziją. Na, galbūt šiek tiek tiesos tame yra. Tiesiog aš manau, kad viskam yra savas laikas ir manau, kad savo duoklę būdama tuo gražiu pseudonimu esu tikrai atidavus, pakankamai didelė, per metų 16 kažkaip tai norisi kažką pasikeisti, o galbūt tiesiog grįžti prie to, kas yra tikra ir prie to, kas man yra artima. Tu esi Elena. Taip. Labai gražus vardas. Ir tu sakai prie 16 metų, ar tai reiškia, kad 16 metų praėjo nuo to, kai atsirado muzikos padangė Atlanta? Tikrai taip, žinok, net gal 17, tikrai nemažai, aš galvojau, kad nemažai, aš irgi taip kažkaip tai pagalvojau, kad jau pakankamas tas laikas tikrai praėjo, daug labai visko buvo ir prisiminus visą tą pradžią, kaip nuo ko viskas prasidėjo ir koks tas buvo muzikos pasaulis. Kuo prasidėjo? Ne, tiesiog viskai. Šiaip... Tavo pradžia. Mano pradžia, iš vis tokia buvo, nežinau, jeigu kalbant apie muziką, nebuvo tiek tų vadybininkų, tiek prodiuserių, nebuvo tiek tų žmonių, kurie rūpinasi visais tais dalykais, kuriuos mes dabar atliekame ir turime didelės komandas, norint pasiekti gerą rezultatą. Tai tiesiog laikas tas buvo tikrai įdomus, bet ten, nežinau, pažvelginti kažkokias nuotraukas ar filmuotus kadrus, na, tokių yra tokių dalykų, kur dabar tikrai nepadarytum. Elena, kas tave surado? Kaip tu atsiradai šou pasaulyje? Mane surado Rimas Šapauskas,
Na, su Algiu Greitai kažkada turė, buvo tokia grupė ir tame tarpe kažkur pasimaišė dar, ar aš pasitaikiau jų kelyje, Martynas Tyla buvo ir kažkaip, baigiant man muzikos mokyklą, kažkaip tai labai turėjau didelį norą, azartą ir iniciatyvą rodžiau didelį, jog tikrai noriu labai padaryti, būti, dainuoti, viską veikti. O muzikos mokykloje tu mokysi? Aš vokalą baigiau. Būtent vokalą, taip. Ar ne? Taigi tu profesionalė dainininkė. Na, taip kažkaip viskas susidėlioju savaime. Ar tu patenkinta tuo, kas įvyko per 16-17 metų, kaip vokalistė? Manau, kad taip, buvo visokio to laiko buvo. Manau, kad dabar daryčiau turbūt daug ką kitaip. Ir galbūt yra tokių dalykų, kurių nepadariau, bet dabar jau galvoju, kad, ai, nu, nežinau, kažkaip ar trupučiuką jau nurašai, ar tiesiog norisi jau save kažkur. Kokių daugiau dalykų yra, kurių nepadarei, bet norėtum padaryti, ar kuriuos norėtum ištrinti, nes padarėjai? O, čia irgi gera. Čia, žinok, yra visokie, kadangi muzika, televizija, visi tie dalykai, kurie tave fiksuoja, kurie stebė tave iš šono, yra tokie, kad tu... Negailestingi. Ir jeigu kažkas tai buvo, tai tu vis tiek esi matomas ir tai gali visada atsukti, pažiūrėti ir prisiminti. Tai yra dalykų, kurių pakeisti negalima, bet galbūt norėsiu. Bet visa tai yra pamokos, kažkokios tai gyvenimo, tiek bendravimo, galbūt su žiniasklaida, labai didelių pamokų. Turbūt yra išeita ir beje, kai kurių dalykų turbūt vėlgi, jeigu būtų buvęs kažkoks žmogus, kuris galėtų tinkamai nukreipti, kaip kad dabar yra dirbama ir taip turi būti, tai daug dalykų būtų galima išvengti, kurie galbūt ten nėra labai ten malonus. Bet argi nesaldu natūraliai gyventi. Kai žinai, esi, kai tau 18, 16, 18, 20, labai viskas iš tikrųjų atrodo paprastas, smagu, žaisminga, bet ateina kažkoks tai laikas, kai galbūt pasižiūrėjau, jog, na, kai kurios dalykus norėjusi galbūt atsakingiau pažiūrėti. Apie atsakomybę gyvenime, namie, auginant dukterį naujajame darbe, mes būtinai pakalbėsime, bet dabar prašom susikaupti ir atsakingai pagaminti tai, ką esi pasiruošus. Kas tai bus? Tai bus labai paprastas, bet labai labai geras toksai patiekaliukas, skirtas svečiams, kurie gali užklupti netikėtai ir tai yra iš produktų, kuriuos mes turbūt tikrai nesunkiai galėtume. Dar būna tokių nemandagių žmonių šiais laikais, kurie ateina netikėtai. Aš tuoj atvažiuoju kokią nors draugę, pavyzdžiui. Tai mes tiesiog gaminsim avokadų ir pomidorų užtepėlę, kurią galima bus pasigaminti įvairiais būdais, arba tai galės būti pakepta duonelė, arba tai gali būti krepšeliai, kuriuos galima tikrai įsigyti ir nereikia labai daug vargti ir pačiam kažko tai ten kepti ir užimti daug laiko. Kita vertus, ten kokį skrebutį pasigaminti metus jorkite duonelė. Tai jokių problemų, tikrai arba į kažkur kitur. Tai tiesiog šiandieną norėčiau pabandyti supažindinti jūsų labai paprastų užkandžių. Taigi, ko mums reikės? Mums reikės pomidorų, mes tai turime pomidorus, turime švieži pomidorai, švieži bet pomidorai. Matau, kad turi ir jo, ir turiu džiovintus pomidorus, taip. Mums reikės avokado, yra pagrindinis turbūt dalykas. Šita užtepėlė yra labai gera tuo, kad ingredientai praktiškai neturi labai tokio smulkmeniškumo, nereikia juos dedant būtent kiek, ko reikia pagaminti, nes jeigu tu nori ją padaryti ten tirštesnė ir minkštesnė, tai pakankamai galima varijuoti su esamais produktais, kiek Taigi, ko reikia kiek padaryti. Taigi, labai svarbu, ką turim tą dedą. Aš tai sakau, svarbu iš širdies. Teisingai. Taigi, pomidorai ir saulėje džiavinti ir švieži. Taip, avokadas yra greikiniai riešutai ir yra kaparėliai. Visą tą masę mes dėsime į mūsų indą su nuostabiu tokiu daiktu, kuris yra labai nepakeičiamas kiekvienoje virtuvėje. Mes visą tą masę padarysime vientisą. Tuomet dėsime džiugo sūrį, kurio jau malti nereikės, nes jis yra tarkuotas šiuo atveju. Aš irgi perku tingiu. Šiaip tai nedaug čia laiko užimti ir susitarkuoti, bet kadangi tai poniškai galima įdirbti. Kadangi draugai labai greitai užsuka. Niekada negali žinoti. Tai džiugo sūris ir visą tą masę gražiai tepame ant pasirinkto mūsų skrebučio, krepšelio ar ant kito dalyko, kuris mums yra skanus. Ir duonelė minėjai, ir dėsi majonezo, ar ne? Galima dėti ir majonezo, galima ir jo nedėti, čia priklausomai nuo skonio. Ir žinoma, česnakas, tai yra pagrindas viso šito dalyko. Česnakas, vaistas nuo visų lygų, ir taip, aš mėgstu aštriai valgyti, man visiškai nepatinka saldumynai, todėl man viskas, kas aštru, rūkštu, suru, labai yra skanu. Tai, na, pabandysim nepersudyti šį kartą, bet bus gerai.
tavo maistas yra užtepėlės, užkandukai, ar vis tik tu valgai, kaip priklauso, 5 kartus per dieną, tiek kiek telpa tavo delne? Tik kiek dėl padvėjuose, dėl lose. Ne, iš tikrųjų valgau, nes labai mėgstu skanį pavalgyti ir labai geras laikas yra, kuomet praleidi virtuvėje, ypač kai ateina draugai ar draugės ir visą tai galima daryti kartu. Tai tikrai didelė reikšmė man teikia ir niekada nesakau, kad man nesvarbu, ką aš valgau, arba aš ten nieko nemėgstu ir yra kažkokių kitų dalykų. Tai man tai svarbu ir aš valgau, ne, ne tikrai nereškutė, nereškutė mano porcija yra. Vienas didžiausių ir lengviausiai prieinamų gyvenimo malonumų yra skaniai užkasti. Imkite rašiklį ir užsirašykite. Elenos užkandėlė, sakyčiau, labai paprasta, bet tikrai neprasta. Dėmesio. Naminė užtepėlė. Šviežius pomidorus susmulkiname ir dedame į dubenį. Nuplauname ir susmulkiname avokadą, išspaudžiame česnaką, sudedame saulėje džiovintus pomidorus, graikinius riešutus, kaparėlius, porą šaukštų majonezo bei maltų juodųjų pipirų. Viską susmulkiname rankiniu smulkintuvu iki vientisos masės. Paskiausiai įberiame tarkuoto kieto sūrio ir porą lašelių alyvuogių aliejaus. Skanaus! Oi, dovana. Kas mylės, jeigu nebūsi graži? Ačiū labai. Tu iškart šiaip graži, aš tau dovanoju mažą buteliuką, bet jame yra tikrai labai geras dalykėlis. Mūsų draugai, mūsų rėmėjai turi dovanėlį, kad bėgant tarp darbų ir mokyklų būtų paprasta pasirūpinti savo grožiu. Tai esencija kofermentas Q10, panašiai vitamina į medžiagą, kuri yra vienas iš daugelio naudingų antioksidantų odai. Biotiko enzimo Q10 esencija ekstra specialių kofermentų pagalba turi stiprų prieš raukšlinį poveikį, ojojoj, mums tai negrėsia, atnaujina, atjaunina, regeneruoja odos ląsteles, yra puikus antioksidantas ir oda tampa skaisti ir švytinti. Labai tikiuosi, kad nors kiek save palepinsi. Aš kviečiu arčiau ekranų visus tuos, kas įrenginėja savo namus arba tiesiog nori juos atnaujinti. Mūsų redaktorės paruoštas reportažas. Prieš pradedant aktualią visiems naują kuriams temą, specialistų teiraujamės, ką kiekvienas turime žinoti, kad svajonės būtų įgyvendintos realybėje. Pirmiausia, gal žmogus turėtų pasidairyti, kokie tie namai būna, kokie gali būti, kad kažkaip tai apsibrėžti ir surasti savo tą tikrą svajonę, kas patinka. Nes, tarkim, pamačius 1, 2, 3 pavyzdžius, gal tai dar nebus svajonė, o daugiau pasižiūrėjus jau galima atrasti savo. Jei svajonių namus norite įsirengti savarankiškai, svarbiausias minusas yra tas, kad turėdami viziją, neįsivaizduojate, kaip ji atrodys realiame gyvenime. Šį kartą mes jums pagelbėsime. Štai prieš jūs itin didelis svetainės langas, už kurio atsiveria nepaprastai gražus gamtovaizdis. Kaip matote, dabar langą dengia įprasti roletai. Tačiau leiskite savo fantazijai skristi. Pabandykime langą padekoruoti skirtingais uždangalais. Pirmieji į sceną žengia naujo. Jos kartos roletai diena naktis. Štai prieš jūs dabar yra roletai diena naktis, ypatingi tuo, kad jie visiškai pakeičia standartines ir labiau įprastas užuolaidas. Nebereikia naudoti dieninės naktinės užuolaidas, todėl kad šis roletas atlieka tą pačią funkciją. Roletas gali būti kaip diena, tai yra įleisti saulės šviesą į kambarį ir taip pat galite pasidaryti naktį, kada visiškai užtemdomas kambarys ir patalpa ir saulės šviesa nebegali pakliūti vidų. Na, o dabar pažiūrėkime, kaip mūsų įspūdingas svetainės langas atrodys dekoruotas taip vadinama širma. Širmas labai patogu tuo, kad jų valdymas yra labai patogus. Galima rinktis iš kelių variantų, tai yra valdymas lazdele. Jos valdos labai patogiai. Ir taip pat gali būti kitas valdymas, tai yra su dirvele. Galima pagaminti širmą labai pačią, tai yra iki 8 metrų ilgio, kas yra labai patogu, norint uždengti ypatingai terasos langus. Širmos viršutinis profilis gali būti 5 bėgelių. Taip pat galima rinktis ir mažesnį kiekį, tai yra 3-4 bėgelių. Tai priklauso nuo to, kiek audinio juostų norite pakabinti ant vienos širmos.
Pasak specialistų, širmos itin funkcionalios, nes galima kabinti skirtingus audinius ir taip vienu šuviu nušauti kelis zuikius. Dienos metu naudoti šviesų širmos audinį, o atėjus vakarui arba šviečiant itin kaitrai saulei, rinktis tamsesnį. Na, o dabar dėmesio. Langą dekoruojame stilingomis romanetėmis. Romanetės renkasi žmonės, kuriems reikalingas plonesnis viršutinis bėgelis, kadangi uždėjus romanetę, to bėgelio praktiškai nebesimato visiškai. Taip pat romanetę labai paprasta nuimti ir išvalyti, kadangi beveik visus audinius galima skalbti rankomis. Romanetės valdomos grandinėle, jos labai puikiai susikelia į viršų, kiekviena klostė yra apie 20-30 cm. Tai yra patogu taip pat tuo, kad klientas gali pasirinkti, kokiame aukštyje jisai norėtų palikti savo romanetę ir kiek tai turėtų aptemdinti langą. Kągi, langas įgavo tris skirtingus pavidalus. Dabar metas interjero dizainerio verdiktui. Kuris dekoravimo būdas iš trijų pateiktų yra tinkamiausias? Prie šito interjero, būtent įvertinus vaizdą už lango, įvertinus lango dydį, vertinus spalvas, tekstūras interjere, mano nuomonė, geriausiai atrodo tas variantas su romanete. Jis yra lengvas, romanete priduoda savo tekstūros, horizontali linija atsiranda, ant didelio lango tai yra gražu. Kitam interjere galbūt būtų kitas sprendimas. Tad jeigu nusprendėte keisti ar kurti namų interjerą, vienintelis ir ko gero pats svarbiausias patarimas – būtinai savo viziją aptarkite su savo sritį puikiai išmanančiais profesionalais. Pramogų ir poliso centras Belmontas – puikiausia vieta pakviesti svečius. Užsukite į jaukų ir romantišką gamtos prieglobstį šalia Vilniaus centro. Austėja Landsbergienė, edukologijos mokslų daktarė, veikli ir sėkminga, 4 vaikų mama. Su Austėja mes bendravome kaip tik per praėjusią mokytojų dieną. Tad nenostabu, kad visos temos krypo link pedagogikos, auklėjimo, mokymo ir ugdymo. Tačiau nepamiršome mokslų daktarės paklausti, kaip ji pati auklėja savo 4 atžalas. Žiūrim. Koks buvo jūsų pirmasis mokytojas? Mano pirmasis mokytojas iš tiesų buvo mano mama. Nes mano mama buvo darželio direktorė. Jeigu šių dienų mokytojas gautų 5000 litų į rankas, ar pagerėtų švietimo sistema? Nemanau. Nemanau. Aš manau, kad žmogaus darbo kokybė nepriklauso nuo jo atlygio. Šiek tiek priklauso, ar ne? Bet tarkim, studentai, kurie baigė studijas, ateina ir visi pradeda ten pat. Bet kodėl po 10 metų jie nebėra ten pat? Dėl to, kad visi pradėję ten pat ir gaudami tokį patį atlyginimą dirbo skirtingai. Vienas neskaičiavo savo valandų, savo indėlio, savo širdies ir taip toliau ir panašiai, o kitas nuo pirmos dienos viską labai skaičiuodavo ir sakydavo, man nepriklauso. Ar žeidžia požiūris, kad į pedagoginį įstoja tie, kurie neįstoja niekur kitur? Jisai skaudina dėl to, kad nuo šios profesijos atbaido tikrai talentingus ir turinčius pašaukimą žmonės. Nes man, vat, kaip tik... Kaip tą pašaukimą apčiuopti? Kaip jūs pažįstate žmogų, kuris, na, iš tikrųjų gimęs būti pedagogu? Dabar jau aš galiu pasakyti, na, kadangi jau 5 metus samdau pedagogus, ar ne, tai dažniausiai tai yra žmogus, kuris Lietuvoje, tai kuris visomis jėgomis bandė pabėgti, bet negalėjo. Iš Lietuvos, ta prasme? Nuo pedagogikos. A. Ar ne, jis bandė studijuoti kažką kitą, ėjo kažkur kitur, nes būtent galvojo, ten didesnis atlyginimas, ten didesnės karjeros galimybės, o ašgi toks talentingas, aš tikrai galiu daugiau, ar ne? Bet vieną dieną suprato, kad nieko nėra daugiau už žmogaus ugdymą. Kaip iššaukti malonumą mokytis? Aš manau, kad jisai yra įgimtas. Svarbiausia yra jo nenuslopinti. Bet kodėl tiek daug vaikų kankinasi mokykloj? Dėl to, kad mes dirbame su jais ne taip, kaip reikėtų. Pažiūrėkite, kiek metinukų kankinasi tyrinėdami pasaulį.
Ar ne, aš nesu mačius metinuko, kuris sako, o ne, dabar reikia eiti žaisti, reikia eiti į lauką. Ar ne, jie kaip tik, mes sakom, o ne, ir vėl reikia stotis ir eiti, na, sudaryti jam saugias sąlygas, tyrinėti pasaulį, ar ne? Smalsumas. Taip, jie smalsus, jie žingeidus, jie tyrinėja, jie maišo, jie išbando, jie išardo, jie vėl surenka ir taip toliau ir panašiai. Kodėl? Nes jie dega noro mokytis ir pažinti, ar ne? Ir kas atsitinka vėliau? Mes sakome, ne, neimk, ne, nelipk, ne, nereikia, ne, ne dabar ir taip toliau ir panašiai. Ir taip mes pamažu slapiname. O dar jeigu vaikas užduoda klausimą ir mes sakome, nu ir sugalvojai klausimą, ar ne? Austėja, bet kaip tai mokytoja neišprotėti su 24 vaikais vienai klasėje, mūsų, pavyzdžiui, valstybiniai mokykloj. Ir jie visi turi klausimų ir jie visi daro nesąmonės ir jie visi lipa ir rėkia ir triukšmauja ir nepadaro namų darbų ir neusirašo ant sąsvinio savo vardo ir pavardės. Ką dar jie daro? Pūdo sumuštinius kuprinėse ir daro daugybę dalykų, kurių negalima. Bet tai yra beproto juokinga ir žavinga. Nuo mokytojų dienos labai trumpam prie jūsų šeimos. Už ką barate savo vaikus? Savo 4 atžalas. Kažkaip mes dažniausiai susitarėme. Dabar bandau prisiminti. Bet iš tiesų, na, turbūt jeigu jie erzina vienas kitą, turbūt tai yra, vat, kas pirmas dalykas, kuris specialiai, ar ne, jeigu erzina. Mes stabdome tą elgesį ir iš karto kalbamės. Kokia bauda? Šiaip pas mus nėra bausmių, yra pasekmės. Ar ne, kai tai yra susiję su tavo elgesiu. Na, tarkim, mes susitarėme, kad tu žaisi kompiuteriu tik tai pusvalandį. Aš nuėjau, grįžtu po 1.5 valandos, tu vis dar žaidi. Tu sudeginai papildomus 2 pusvalandžius. Vadinasi, kitas 2 dienas tu negalėsi žaisti. Jie paslapčia nepažaidžia kompiuteriu? Aš manau, kad turbūt pažaidžia kažkiek. Tai turbūt yra normalu, ar ne? Jūs turite 2 sūnus ir 2 dukras. Tikrai taip. Ar jie pešasi? Visko būna. Visko būna, bet žinote, kas visą tai atperka, na, tarkim, ar ne situacijose, kai dabar jie buvo išėję, na, ne su mumis, ir tas žmogus, su kuriuo jie buvo išėję, pasakojo, kai pradėjo lyti ir mūsų sūnus nusivilko striukę ir uždengė sesę. Ar ne? Ir kai išgirsti tokius dalykus, tai tu man matai. Matau, kad jūsų vyras jums dažnai apgaubė pečius savo švarku. Akivaizdu, nes nėra geresnio auklėjimo už pavyzdį, tiesa? Tikrai taip. Kas kitas, jei ne draugas, pasakys tiesą į akis ir dar pamokys gaminti. Virtuvės šefas Liutauras Čepratskas, jo visai ne vegetariškos, gal net nemadingos, bet labai gardžios pažiūros. Ir dabar mano tikslas yra pakelti vidinę temperatūrą, ją pakelti tam, kad aš galėčiau greitai kepdamas pasiekti tos vidinius 48, jeigu kaip mėgstu aš, šalesnė, 56, kas labiausiai būtų priimtina visiems kitiem. Ir na, dalis yra žmonių, kurie mėgsta ją perkepti, tokiems aš stengiuosi nekepti mėsos. Aš labai atsiprašau, bet nevalgysiu, jeigu tai bus su krauju ir nevalgau žalios mėsos ir iš karto prasinešu. Taip, aš ne gurmanė, bet tu būk geras, kreipkisi tuos, kurie yra gurmanai ir kurie išmano, kaip reikia valgyti gerai paruoštą mėsą ir papasako, ką dabar darysi. Gaminsime šiandien mes štai šitą puikų mėsos gabalą, karamelizuosim šiek tiek ir pagaminsim, pakepsim šalotų ir grybai. Ką tokių? Šalotai, askaloniniai česnakai, tokie maži, skanus daikčiukai, kurių greičiausiai dar Lietuvoje nieks neaugina. Jos veža iš užsienio, bet jų tikrai yra pirkti šiai dienai beveik visose dideliose parduotuvėse. Ką darote su klientais, kurie na, vis tik nori, aš žinau, kad taip nereikia valgyti geros brangios mėsos, bet kurie nori pilnai kepto kepsnio. Įmanoma jį pagaminti nesugadinant? Pasakysiu, be kraujo. Ką daro užsienį ir beje, greičiausiai, kai aš tai pasakysiu, didesnė dalis žmonių turėtų susimastyti, nes iš tikrųjų gerų restoranų šefai labai nemėgsta ir tų visų teisingų steikhausų labai nemėgsta klientų, kurie sako, atneškit man iškeptą visiškai mėsą. Taip. Tai dažniausiai, kas yra daroma tokiuose restoranuose, tai yra ta mėsa yra įmetama į mikrobanginę, 7 minutės yra atiduodama. Tai jo, ir jeigu reiškia valgai, atsiprašau, neišmanydamas nieko, tai ir valgai. Jeigu tau iškepė, atnešė, o tu sakai, aš norėčiau labiau pakepusios, labai didelė garantija, kad ta mėsa pašildys mikrobanginį. Nesakyk, aš visada prašau. Realiai, bet tokia yra realybė. O dabar imkit rašiklį ir užsirašykite.
Brandintos jautienos steikas. Prieš kepant, Liutauras patarė brandintą mėsą palaikyti 50-60 laipsnių temperatūros vandenyje apie 45 minutes. Pirmiausia, apkepame per pusę perpjautus šalotinius svogūnus. Išimame juos ant servetėlės, nusausiname. Mėsą pabarstome druska bei juodais maltais pipirais ir apkepame iš abiejų pusių po 5 minutes, kiekvieną pusę. Mėsą kepame kartu su česnako skiltelėmis. Iškeptą steiką išimame. Į keptuvę, kur kepė mėsa, sudedame grybus, čiobrelius, porą šaukštų sviesto, česnaką, pabarstome pipirais bei druska ir kepame apie 5 minutes. Išimame. Metas imtis šalotinių svogūnų. Juos karamelizuosime atskiroje keptuvėje štai taip. Pirmiausia, įpilame alyvogių aliejaus, sudedame šalotinių svogūnus ir įpilame balzamiko acto. Visą tai kepame apie 5-7 minutes. Kai visi ingredientai paruošti, belieka serviruoti patiekalą. Skanaus! Žinau, kad po šventinės euforijos dažno apima prastos nuotaikos. Kas pasikeitė? Tik skaičiukas metuose. Bet jeigu jūs vis tik dėl kokių nors priežasčių esate nusprendę nukabinti nosį, noriu jums priminti, kad yra bent du žmonės pasaulyje, kurie jau dabar yra pasiruošę už jūs paguldyti galvą. Koks tuzinas savaip jūs myli. Na ir tikrai yra ne vienas žmogus, kuris kasdien atokvėpia minutėlę apie jūs pagalvoja. Argi dėl to neverta šipsotis? Argi dėl to neverta pradėti naujų darbų ir įgyvendinti su naujas svajones? Tikrai verta. Mes jums linkime, kad būtumėte sveiki ir visada žinotumėte, kad meilė nėra tik tuščias žodis. Iki. Yra paprasti langai ir yra langai, kurie renkasi Domus Lumina produktus. Domus Lumina – protingi sprendimai stilingiems langams.